Labadiena, gerbiami Delfi televizijos žiūrovai. Šiandien laidą Delfi tema vedu aš, verslo žurnalistas Edgaras Savickas. O mūsų pašnekovas šiandien yra Vilniaus miesto vyriausiasis architektas Mindaugas Pakalnis. Labadiena. Labadiena. Su juo kalbėsime apie naująjį Vilniaus bendrąjį planą. Tai, ponia Pakalnė, iš pradžių galbūt galėtumėte papasakoti trumpai, kaip šis naujasis planas buvo rengiamas? Iš pradžių gal pasakysiu keletą žodžių planai apie ką tas bendrasis planas. Tai realiai yra pagrindinis plėtros galimybės mieste nustatantis dokumentas. Ir pagal jį miestas gyvens artimiausius 10-15 metų. Aišku, kad tai nėra akmenyje iškaltas dokumentas ir akivaizdu, kad jisai turės ir keistis, ir tobulėti. Bet vis tik tai, reiškia, tokie planai paprastai rengiami, tvirtinami kas 10-15 metų. Tai yra toks didelis įvykis miesto gyvenime. Realiai mūsų bendrasis planas, jisai kalba apie tokius tris pagrindinės problemų grupės. Tai yra, pirmiausiai, tai yra suteikiama žymiai daugiau įrankių urbanistinių, valdyti miesto urbanistiniai plėtrai. Tai yra įvairūs išmanieji reglamentai, kurie skatins padaryti gatves labiau gatvėmis, pirmuosius aukštus labiau pritaikytų žmonėms, o ne automobiliams. Skatins, kad pastatai būtų ne tik tai vertinami pagal mūsų STR-us, bet aplamai pagal pastato tvarumo indeksą. Tai yra pasaulyje plačiai taikomi reglamentai, kurie visą pastato gyvenimo ciklą ir darbo kokybę ir gyvenimo kokybę jame apibrėžta ir daug panašių dalykų. Tai čia va tokia pirmoji grupė. Antroji grupė tai yra tai, kad mes žymiai labiau vertinom kontekstą. Tai yra, jeigu iki šiol galiojusiame bendrajame plane turėjom tik 18 funkcinių zonų visam miestui, tai yra visas miestas buvo tik tai 18 pasirinkimų skirtingų reglamentų, tai natūralu, kad tokiam įvairialypiam miestui, kaip Vilnius, to yra per mažai. Dabar turime virš 3000, ten 1330 kelias reglamentinės zonas, kurios padarytos individualiai kvartalui. Ir tai irgi yra žymiai geriau atspindimas teritorijos specifika ir tie gyventojų lūkesčiai, tiek ir verslo galimybės investuoti yra ženkliai aiškesnės. Na ir aišku, vėlgi, kadangi turim dokumentą žymiai detalesnį negu prieš tai buvęs bendrasis planas, mes daug geriau užtikrinom viešo intereso apsaugą, miestų želdynų apsaugą, socialinės infrastruktūros teritorijų apsaugą. Tai va šitie dalykai irgi bendram plane ženkliai geriau parodyti. Tai va yra tokie trys pagrindiniai dalykai. O planas iš tikro rengtas labai ilgai. Realiai pirmieji žingsniai ataskaita, kalbant apie tai, kad reikia bendrą planą tobulinti, buvo paskelbta 2015 metais. Mes realiai jį buvom padarę 2019 metais, metų pabaigoj. Ir natūralu, kad kadangi mūsų tokie teisės aktai, švelniai pasakius, yra keisti šitoj vietoj, tai mes turėjom jį perviešinti todėl, kad buvo atsižvelgta į pakankamai daug visuomenės pateiktų pasiūlymų. Tai tai suponuoja tai, kad jeigu mes būtumėm neatsižvelgę tuos pasiūlymus, tai kaip ir nebūtų reikėję perviešinti. Tai man atrodo, kad toks absurdiška situacija yra. Mhm. Tai viešinom iš naujo ir realiai turim dokumentą 2019 metų pabaigos. Ir jau dabar matom, kad vėlgi praėjo dar 2 metai nuo to, kai mes turėjom pabaigtą dokumentą ir jau dabar daug ką darytumėm ir kitaip, ir dar stipriau, ir dar daugiau. Tai akivaizdu, kad stengsimės, kad tas planas nebūtų sustingęs ir kad jisai nuolat tobulintųsi ir atsinaujintų ne kas 10-15 metų, o ten kartą kas metus 2. O ar buvo tokių teritorijų, kur savivaldybė pati nusprendė pakeisti, tarkime, paskirtį be pasiūlymų iš visuomenės ar iš kitų grupių? Tai be abejo, mes objektyviai vertinom miesto raidą, vertinom tas teritorijas, kurios turi potencialą ir bendras planas tai nėra pageidavimų koncertas per radiją, tai yra vis tik tai žmonių turinčių išsilavinimą ir suprantančių, ką daro rengiamas dokumentas, didelės specialistų grupės rengiamas dokumentas, jis buvo pagrįstas taip pat ir pradžioj pritraukus įvairias visuomenės grupės, tas pačias bendruomenės, jų matymą miesto ir jis yra interesus derinantis dokumentas. Tai šitoj vietoj, kaip jau sakiau, tai nėra vien tik tai, kad paprašyk ir tau leis arba neleis. Tai yra strateginis miesto plėtros dokumentas, kuris nubrėžia miesto ateitį. Čia turi dirbti žmonės tie, kurie yra vizionieriai ir mato tą vienokią ir kitokią miesto viziją.
Gerai, pakalbėkime tada apie didžiausią leistiną pastatų aukštį metrais ir aukštais. Kur Vilniuje galima tikėtis aukščiausių pastatų, o kur jų statybos bus apribotos labiausiai? Na, iš tikrųjų, seniau galiojusiame bendrajame plane turėjom tokį labai apibendrintą reglamentavimą. Na, realiai buvo dvi aukštybinių pastatų zonos, tai yra dešiniajame Neries krante, abipus Lvovo gatvės ir Narbuto gatvėje. Daugiau didžiojoje miesto dalyje buvo pasakyta, kad pastatų aukštis neturi viršyti 35 metrų, na, tai realiai 10 aukštų. Ir turėjome tokią situaciją, kad na, realiai visi vystytojai, statytojai tą suprato kaip na, tam tikrą leidimą norėti tokių pastatų statyti. Ir iš tikrųjų turėjom pakankamai didelį iššūkį suvaldyti, ypač centriniai miesto daly šituos norus. Tai, na, natūralu, kad Vilniaus miesto centrinė dalis, kadangi jinai 19 amžiai buvo suplanuota, tai jinai turi ir tam laikotarpį būdingą urbanistinę struktūrą, tai yra gatvių tinklą, gatvių pločius, na, perimetrinį užstatymą, jam yra būdinga pagal Vilniaus gatvių plotį, tai išėtų taip, kad tie pastatai gali būti 6-7 aukštų. Tai vat mes nustatėm toje centrinėje miesto daly, na, ženkliai mažesnį aukštingumą, tai yra tie 6-7 aukštai, įvedėme vyraujančio aukščio savoką, tai yra 80% pastatų tame kvartale, jeigu vertinant pagal užstatytą plotą, turėtų būti mažesni negu tas vyraujantis aukštis ir tada keli pastatai, tie 20% galėtų būti aukštesni iki tam tikros ribos. Tai yra vėlgi ženkliai išmanesnis reglamentavimas, kuris padarys tai, kad mes miesto centriniai daly turėsim žymiai adekvatesnę urbanistinę struktūrą miesto, tai yra tas aukštis bus mažesnis, mažiau bus įtakojamas miesto kraštovaizdis ir tuo pačiu mažesnė įtaka ir senamiesčio panoramom. Iš kitos pusės turėsim ir na, gražesnį ir miesto mastelį labiau atitinkantį miesto centrą. Tas pats ir su sovietiniais mikrorajonais, visa ta vakarinė miesto dalimi, tenai daugelio atveju tas vyraujantis pastatų aukštis yra 5 aukštai, taip kaip ir yra tose rajonuose. Tai vėlgi iš to seka, kad na, mažės galimybė statyti labai aukštus pastatus, kurie iš esmės na, paprasta pastatyti, galbūt ir pigiau pastatyti, bet po to, kaip reiškia, rodo analizės, po kokių 20-30 metų, kai tie pastatai nusidėvi, tai jie tampa problematiškesniais. Apie tą kalbą vakarų Europos planuotojai. Tai va šitoje vietoje manau, kad turėsim tokią na, adekvatesnę miesto urbanistinę struktūrą pastatų aukštį, pagaliau pačią užstatymo tipologiją, kai mes siekiam labiau atskirti gatvės erdves nuo kiemų. Tai va tie mažesnio aukšto pastatai, jie riboja gatvę nuo kiemo, kuria saugia erdvė kvartalo viduje ir tai yra geresnė gyvenamoja aplinka žmonėms. Mes tiesiog tokiu būdu formuojam labiau miestišką miestą. Taip, ar galėtume išskirti kurias nors Vilniaus vietas, kurios skirtos tik pramonės ir infrastruktūros įmonių kompleksams ir šitam užstatymo tipui? Na, mes nuo seno jau esam, miestas taip apsisprendęs yra, kad jo pietinė dalis toje vietoje, toje zonoje, kur yra Vilniaus oro uostas, geležinkelio mazgas, jinai yra labiau pritaikyta būtent pramoninių teritorijų, gamybinių teritorijų plėtrai. Ir tai yra tokia tiestinė tradicija. Išlaikėme šitoje vietoje šitą principą, kad na, pietinė miesto dalis aplink oro uostą, ten yra tos patraukliausios teritorijos. Ir iš tikrųjų dabar kalbame su keletu didelių įmonių, kurios planuoja tą teritoriją ateiti, planuoja tikrai didelės investicijas ir miestas padarys viską, kad iš tikrųjų atsitiktų taip, kaip kalbamės. Yra dar kelios zonos, tai yra ta pati naujoji Vilnia. Rytinė jos dalis, kur iš seno buvo irgi pramoninės teritorijos ir yra numatyta taip pat galimybė plėtoti šitas teritorijas. Taip pat Lentvario pramoninė teritorija, kuri ir galiojančiame bendrajame plane, ir senajame bendrajame plane, ir dabar naujajame bendrajame plane taip pat numatyta verslo plėtrai. Tai va, vis tiek, jos visos yra labiau į pietinę dalį. Turim dar vieną tokį reglamentą, kuris kalba apie tai, kad ir paslaugų zonoje gali kurtis gamyba, jeigu jinai nėra tarši, nekelia neigiamo poveikio, nei transporto srautų negeneruoja, nei turi kažkokio garso taršos ar oro taršos. Iš tikrųjų, ta moderni gamyba daugeliu atveju jinai pati saugosi nuo taršos
ir statosi filtrus, kad paimamas oras nebūtų užterštas. Tai va šitoj vietoje vis tik tai tas miesto daugiafunkciškumas jis didėja. Ir tai yra vėlgi visų pasaulio miestų tendencija, kad mažėjant taršiai gamybai reikia sukurti sąlygas, kad darbo vietos ir paslaugos ir būstas būtų kuo arčiau, tada mažesnė švytoklinė migracija, miestui mažiau reikia plačių gatvių, žmonėm reikia mažiau laiko sugaišti judant tarp darbo vietų, paslaugų ir būsto, ir tai yra viskas į naudą miestiečiams. Tai tikimės tokios irgi, kad pavyks padaryti taip, kad ir ta gamyba, netarši gamyba galės ateiti arčiau vakarinio aplinkelio ar likti tuose pačiuose žemuose paneriuose, ten kur yra dabar įsikūrę pramoniniai pastatai. Tai tikimės tokio didesnio mišrumo miesto. Kalbant apie didžiausią galimo prekybos plotą, aš žiūrėjau žemėlapį ir iškart matosi, kur Vilniuje yra tiek dabar esantis Akropolis, tiek suplanuotas, taip pat kur Gariūnai, dar sakyčiau, intensyvumų išsiskiria Vilkpėdės, Šiaurės miestelis, šiaurinė Ukmergės gatvės dalis. Ar dar kur nors galima tikėtis tokių didelių jau prekybos centrų? Na, jūs labai teisingai paminėjote. Iš esmės, senajam bendrajam plane turėjom tokį reguliavimą, kurį buvo sunku pavadinti reguliavimu. Buvo pasakyta, kad miesto centriniai dalyje gali būti prekybos centrai iki 20 tūkstančių kvadratų, kitur kokie nori. Ir, realiai tai negali pavadinti reguliavimu ir tai suponavo galimybę, kad, prekybos centras realiai galėjo atsirasti visiškai tarp gyvenamųjų namų, kas būtų ir suardęs gyvenimo kokybę tiem aplinkui gyvenantiem žmonėm. Tai mes peržiūrėjom šitą reglamentavimą, sudėliojom, kad didieji prekybos centrai virš 50 tūkstančių kvadratinių metrų, tai jeigu taip grubiai palygintai panoramos dydžio, jie galėtų atsirasti tik tai miesto pocentriuose arba palei pagrindinės transporto ašis. Ir toliau jau mažesni prekybos centrai iki 5 tūkstančių galėtų atsirasti kompaktiškoj miesto daly, ten, kur yra jau aplinka labiau gyvenamoji ir tokie prekybos centrai jau daro tam mažesnį poveikį aplink esantiem gyventojams, juos galima ateiti pėsčiomis. Ir, kadangi, kaip jau sakiau, mes turim realiai 18 metų, 19 metų pabaigos dokumentą, tai vat per tą laiką ir ypač per pandeminį laiką pastebėjom, kad į miestą atėjo dar viena rūšis tų prekybos centrų, tai yra mažųjų prekybos centrų į tą artimiausią aplink gyvenančią bendruomenę nukreiptų prekybos centrų, tai tokie centrai, kurie 1500, 2000 kvadratų. Tai va šito reglamentavimo dabartiniam jau galiojančiam bendrajam plane nėra. Ir tai yra vienas dalykas, kurį reiks tvarkyti ir taisyti. Kadangi turbūt prisimenate tą ginčą su bendruomenė dėl Džiaugsmo gatvės numatyto prekybos centro, tai va tokio tipo prekybos centrai orientuoti artimiausią aplinką, jų atsiradimo galimybę taip pat turėtumėm pasvarstyti ir čia jau bus tas dalykas, kurį turėsim koreguoti tam dabar jau galiojančiame bendrajame plane, matyti per artimiausius keletą metų. Savivaldybė dar komunikavome apie tai, kad pastatų pirmosiose aukštuose bus skatinama įrengti ne garažus, o patalpas paslaugoms ir socialiniai veiklai. Galėtumėt gal konkrečiau papasakoti, kaip tai bus reglamentuojama ir kaip visi tai bus skatinami būtent taip elgtis? Na, iš tikrųjų, turėjom tokią ir pakankamai didelę problemą, kai netgi centriniai miesto dalyje atsirado gyvenamųjų pastatų, kuriuose pirmieji aukštai buvo paskirti garažams. Kokia to pasekmė? Realiai, kad žmogus eidamas gatve, jis eina pagal akliną garažo sieną ir tai nėra nei patrauklų, nei saugų. Žmonės tiesiog neskatinami vaikščioti tokiomis gatvėmis arba eidami jaučiasi nejaukiai ir nepatogiai. Ir taip pat ir nesaugiai. Tai naudojomės vėlgi pažangiausia kitų miestų patirtimi, tai yra mes galiojusiame bendrajame plane turėjom labai didelį sustatymo intensyvumo rodiklius, pritaikytus administracinių pastatų statybai. Dabar juos ženkliai sumažinom praktiškai visoje miesto teritorijoje. Ir tada palikom galimybę padidinti 10% tam užstatymo intensyvumą, jeigu pirmosios aukštos yra įrengiamos patalpos su įėjimais iš gatvės, pritaikytos komercinėms paslaugoms arba pritaikytos kitai komerciniai veiklai ar net ir socialiniam paslaugom, pavyzdžiui, vaikų darželiui. Tai tokiu atveju statytojai gauna galimybę tiesiog tą aukštą, jeigu paimsim 7 aukštų pastatą, 10%, tai beveik tas aukštas gaunasi padovanojamas, bet jisai padovanojamas ta prasme, kad tu jį
pritaikai visuomenės reikmėm ir ten įrengi komercinės patalpas. Ir tokiu būdu tai yra ir bizūnas, ir meduolis. Ir tokiu būdu skatinsim, kad vis tik taip automobilių stovėjimas būtų po žeme, arba būtų gatvėse, bet nebūtų daromas pirmosiuose aukštuose. Ir analogiškus dalykus stengiamės taikyti ir su kitom plėtros galimybėm. Jeigu darai tik požeminį automobilių stovėjimą, vėl gali gauti tos 10% didesnį statymo intensyvumą, tai vėlgi natūralu, kad žmonės turi geresnį kiemą tokiu atveju. Ir tą 10% intensyvumą galima pasididinti tik vieną kartą. Tai man nėra žodžių, kad tu gali dėti punktą po punkto ir vis gauti po 10%. Tai vat, manom, tai subalansuos. Ir tai bus ir skatinimo priemonė, ne tik tai draudimo priemonė, kas, na, akivaizdu, kad modernus miestas turėtų ir ne tik draudti, bet ir skatinti. Supratau, dar turime šiek tiek laiko. Galėtumėte paminėti kelis svarbiausius Vilniaus mieste numatytus projektus, kuriuos pavadintumėte strateginiais? Na, manau, mes turim tokių ir strateginių programų, kurios galėčiau vadinti strateginiam. Man, kaip urbanistui, tai svarbiausia atrodo Miestas Plius programa, kuri kalba apie miesto vakarinių mėgamųjų rajonų vertimą gyvenamaisiais rajonais, jų padarimą pilnavertiškais ir pritaikytais šeimoms rajonais. Ir na, jie būtent pasižymi tuo, kad ten yra pakankamai gerai išvystyta socialinė infrastruktūra dar nuo sovietinių laikų, bet turim nesaugius praeinamus kiemus, trūksta automobilių stovėjimo vietų, trūksta privatumo erdvėms ir vat, na, tai yra tokia didžiųjų pertvarkų šituose rajonuose programa, kuri matyt truks dešimtmečius. Ir vat, šita programa, kuri skatina bendruomenės bendrijas, kurios turi pastatus, tiesiog paimti savo rankas tų pastatų likimą ir spręsti savo aplinkos kokybės pritaikymą, reiškia, savo patiems ar pastatų rekonstravimo galimybės, juos ir praplečiant taip pat. Tai vat, šita programa, manau, yra labai svarbi ir nuo jos labai priklausys miesto ateitis, nes na, jeigu tie rajonai bus nepatrauklūs gyventi, tai ir realiai tada gali susiformuoti toks žiedas prastesnio būsto ir tai būtų labai neigiamas pasekmės miestui. Kitas strateginis projektas, tai aišku, yra tie didieji projektai, kurie dabar vyksta mieste, tai mat, kaip tik įvykęs yra jau konkursas geležinkelio stoties, tai vat, pokyčiai, kurie įvyksto į pietinį miesto dalį ir susiję su geležinkelių mazgo rekonstrukcija, su Rail Baltikos ateimu į miestą, su Europinio geležinkelio vėžės stotimi ir taip pat su pokyčiais aplink geležinkelį. Tai yra, kad tos teritorijos konvertuosis, bus pritaikytos vėlgi pilnavertiškam miesto gyvenimui, atsiras dar daugiau galimybių gyventi arčiau miesto centro puikiai aprūpintame viešuoju transportu infrastruktūrą rajone ar dirbti šitame rajone, tai taip pat yra didžiulis pokytis, kuris toliau skatins tai, kad žmonės ir toliau rastų galimybę gyventi centrinėje miesto dalyje, ne tik įsikelti į periferinę miesto zoną. Ir vėlgi tie didieji projektai, kurie planuojami aplink oro uostą, aplamai gražinti šiek tiek plėtrą į pietinę miesto dalį, nes dabar mes turim pabėgusią plėtrą realiai į šiaurės vakarus, vertinant socialinius duomenis, vertinant statybos leidimus, tas akivaizdžiai matosi, kad miestas judėjo šiaurės vakarų kryptimi, tai reikia pastatyti jį ant antros kojos ir permesti tą plėtrą į pietrytinę dalį. Tai čia turim ir Kalnėnų rajoną, kuris yra labiau gyvenamasis, ir turim aplink Liepkalnio gatvę kitą rajoną, kuris yra labiau gamybinis, ir ten mes kviečiam ateiti tas, reiškia, gamybinės įmonės, pramonės įmonės, logistikos įmonės, pagaliau net ir modernių technologijų įmonės, kuriuom reikalingos gamybinės zonos plėtrai. Tai vat, manau, šitie projektai bus tie, kurie tą miesto veidą iš esmės pakeis. O aišku, kad tas didysis miesto tikslas išsaugoti tą gamtos ir kultūros paveldą, kurį turim, tai čia toks nesibaigiantis darbas ir kiekvieną kartą, kai galvojam apie plėtrą, tai turim galvoti ir apie apsaugą. Tai vat, bendrasis planas šitos dalykus, mano supratimu, labai gerai subalansuoja. Taip, iš tikrųjų, Vilnius galbūt pasaulio mastelis ir nėra labai didelis miestas.
Ir per 20, tačiau per 20 minučių neišeina visko aptarti, kas yra numatyta bendrajame plane. Apie kiekvieną iš šitų klausimų turbūt galima daryti atskirą laidą, apie kiekvieną iš projektų. Tai šiandien laidoje tiek. Labai ačiū Jums, ponė Pakalnė, kad sutikote pasidalinti savo mintimis. Ir ačiū Jums, gerbiami žiūrovai. O aš atsisveikinu kitų kartų. Visą gerą.